gali skiepytis vaikai nuo 12 metų. Ir bent jau kiek teko kalbėtis ir su tėvais, ir su pačiais vaikais, nei tėvai nori vaikų leisti skiepytis, nei tie patys vaikai. Ar nematot, kad reikėtų su šia grupe, tai yra mokiniai, kurie eis į mokyklas, kažkaip padirbėti, nežinau, yra loterijų, kur, pavyzdžiui, siūlo saugusiems. O kas galėtų būti vaikams, ar jūs atskirai nesvarstot kažko, kad vaikai į mokyklas galėtų ateiti paskiepyti, dalis vaikų? Ką tik kalbėjom ir apie galimybių pasą. Šiuo metu galimybių pasas automatiškai įsigalioja visiems iki 16 metų, o mes be abejo siūlysim kabinetui svarstyti ir spręsti, kad jis galiotų tik tai iki 12 metų. Tai reiškia, visa šita grupė nuo 12 metų, jie tada patektų į situaciją, kad jiems reikėtų tada rūpintis papildomais testais, norint dalyvauti renginiuose. Tačiau neslėpsiu, mūsų pasiūlymų pakete, čia tik tai būtų tada klausimas, nuo kada yra ir svarstyti pasiūlymą, kad nemokamas testavimas, jisai turėtų būti tik tais atvejais, kada jis išplaukia iš įstatymo reikalavimo, iš vyriausybės sprendimų, bet ne tada, kai žmogus nori savo malonumui, renginiam, kelioniam ir taip toliau. Taip kad žinutė mano yra, kaip sako, nedviprasmiška, kad jaunuoliams nuo 12 metų tikrai būtų pravartu skiepytis.